semana. And now we beg to see you then just one more time. They say, dance with me, dance with me, dance with me, yo. I never seen anybody do that thing to you before. Toksai ne tik padainavimas, ko mes dažniausiai sulaukime, ar ne, bet tai buvo visas pasirodymas. Čia rimtas pareiškimas. Kaip jai dabar bus sunku, nes visi trys atsisuko. Čia rimtas pareiškimas. Jo, čia rimtas pareiškimas į tai, ko tu čia atėjai. Tiem, kas nesupranta. Pasakyk, ko tu čia atėjai? Padainuoti. Padainuoti? Ir padaryti šou. Yes. O taip, šaunuolė. Va, čia tai. Padaryti, na, jie, padaryti. O šou yra padarytas. Pasakyk savo vardą, gražioji princesė. Ugnė. Ugnė, iš kur tu esi? Iš Kėdainių. Iš Kėdainių? Iš Kėdainių tu esi. O, kiek tau metų? Čia, vat, va, šeši. Nori... Šeši. Tai tu dar į mokyklą neini? Einu jau. Jau eini? Taip. Ką išmokai geriausia ten? Dainuot? Taip. Kur čia moko dainuot mokykloj? Manęs nemokė niekas. Taip, Kėdainiuose yra labai geros mokyklos, beje, ir esu jų baigęs netgi dvi. Būtent Kėdainiuose. Labai, man tai, o tu iš Kėdainių? Taip, aš esu iš Kėdainių. Rimtai? Taip. Taip, viena mokykla buvo vidurinė, o kita proftechninė turiu suvirintojo ir automechanikos specialybę. O dainininkas. Ne, nu tai esi. Su galume. Tik nesutrūkti, kaip sakant. Dabar jau, taip? Ką nesimato? Nu, gerai slėpiesi, aš tau pasakysiu. Fantastika, Kėdainiai nuostabus miestas. Mano mama dar iki šiol tenai gyvena ir aš puikiai jį pažįstu visus kampelius tenai. Tu gimėjai tikrai, tikrai labai gera mieste. Aš tave noriu pasveikinti. Ugnė, tavo šokiai, tavo balsas, ar tu turi mokytoją, kuri tave paruošia ir tau padeda pasiruošti? Turiu. Nu vat. Kiek jūs laiko mokėtės ir ruošėtės šitam pasirodymui? Nežinau. Daug valandų turbūt. O galėtum mus bent kažkiek tų judesių išmokyti, nu, nes mes kaip medžiai, nu, nepajudom. Galėtum? Galėčiau. O taip. Dar kartą sudainuosim ant priedinį, o mes pašoksim. Busim tavo back šokiai. Gerai? Gerai. Bet judesiukus irgi daryk, kad mes nepamestum. Bet judesiukai, jo. Kai reikės šokių kompanijos tavo koncertuose, tai turėk omeny. Gerai. Mes trys. Mes labai prašomės į tavo grupę, jeigu tu mus priimsi. Gerai. Mes labiau dirbsim tos judesius. Nu jo, mes parepetuosim dar. O dabar, kuris geriausiai šoko? Gal pasirink, kuris geriausiai šoko, kuris gražiausiai atrodo ir kuris iš Kėdainių. Tai va, tos žmonės rinkis.
Dabar tavo atėjo metas rinktis, tau atsisuko trys mokytojai ir tu pas bet kurį gali ateiti. Aš renkuosi. Tai. Donata. Donatas. Labai smagu, tai čia kai mano vaikai, tai aš jūs taip labai myliu. Aš tą labai sveikinu, perduok visiems savo tėveliam draugam linkėjimus. Ir Kėdainiams irgi. Ir Kėdainiams irgi. Ir visiems pasakai, kad tu patikai į kitą etapą. Gerai? Gerai. Didžiuokis savimi, mes tą labai sveikinu. Jeigu nespėjai pamatyti visų pasirodymų, prenumeruok Lietuvos balso YouTube kanalą ir pamatysi viską, ką praleidai.